gerai pirmą kartą namuose šį sezoną? Taip. Gerai, kad tik dabar sužinojau. Nu ką, aišku, labai džiaugiuosi. Džiaugiuosi dėl komandos, sveikinimai žaidėjams, susikaupė rungtynės, ne, kaip matėt, nebuvo lengvos, nors atrodo kontroliavom visas visų rungtynių metu, bet Šiauliai žaidžia tikrai gerai, jie antra pagal puolimą LKL'e, jie gali lengvai mesti 100 taškų ir tą daro sėkmingai, žaidžia su pasitikėjimu, turi draskančius gynėjus, žaidžia kietai fiziškai. Negaliu pasakyti, kad labai jau čia mes toj gynyboje labai jau idealiai sužaidėm, nes vis tiek įmetė mums 88 taškus, nu aišku, ten gale buvo gal toks jau tas jie skubėjo ir jiems kažkur tai gal pasisekė tos tritaškius, bet visumoje aš matau kokybės šiek tiek, lyginant su rungtynėmis Kėdainės. Tai reiškia, mes kaip ir gal ir stojome ant tų teisingų bėgių. Esmė yra tęsti toliau, nenusimušti, nes potencialo labai daug kur yra. Aš manau, vienas iš svarbiausių, iš tų raktinių statistikos, jeigu taip eiti, tai manau, kad tai, kad pirmam kelinį Šiauliai nusėmė 5 kamuolius, o iš jų 7, reiškia, likusias rungtynės tik 2 kamuolius. Tai mes kontroliuojam lentą. Tai, manau, vienas esminių dalykų. Manau, kad jų lyderius daugiau mažiau mes geriau kontroliavome, negu kad jie vis tiek surinko geri žaidėjai. Tiek Bleiksas, Olinskas vis tiek perdavimą primetė, bet manau, kad jiems buvo sunkiau pulti. Ir tai mes pridarėm daug tų klaidų, kur didžiulis, kaip čia, potencialas, kur mes dar galim būti dar geresni, tai išnaudoti protingiau tas pražangas. Mes labai daug leidom varžovams įmesti iki tų vadinamo bonusų. Leidom atakuoti ir ten, kada, kaip pasakyti, nesugaudydom ar dar kažkas, bet tiesiog leidom. Kitas momentas, mes gerai žaidžiam ir paskui padarom tokių kvailų sprendimų, sakysim, tai prasižengiam kur ten polime kažkur tai ir tai buvo daug, tai padarom pražangą ir ten duodam metimo tą 3, nu tokių, va, kaip aš sakau, sunkiai paaiškinamų, nemokam ir leidžiam vėl kaip ir sugrįžti ar kabinti Šiauliams į tas rungtynės. Bet visumoje aš manau, kad ta energija buvo gera, ieškojom, strigom, buvo momentas, kada strigom, tai LJ'us, Torpas mumis ten kelias atakas pagelbėjo su tais. Daugumo atveju kamuolys judėjo ir tai galim dar tai geriau daryti, sprendimai, bet aš manau, kai įmeti 101, nu, yra sunkoka pralošti, bet kai aš sakau, mes tikrai turim dar geriau gintis. Nu, visumoje tai labai džiugu, kad mes dabar bus ta pertrauka ir langas, ir mes ją turim išnaudoti produktyviai, kad atrodytume dar geriau. Atrodo, pačiam rungtynių galėjo viskas aišku, bet dar tą vieną pertraukėlę paprašėt. Jo, nu, man pasakė, tik tai blogiausia, pertraukėlės reikėjo tam, kad įmest. Bet blogiausia, kad mes nieko nesukūrėm, tai turbūt treneris blogai nupiešė kažką tai klaidingai. Būtent kaip tas laikas rinktinių lango metu atrodys, nes ir Bieliauskas rinktiniai išvažiuos, Toro taip ar Torika? Na, nieko nepadarysi. Klubui manau, kad garbė yra, kad kviečia žaidėjus ir, reiškia, jie atstovaus savo šaliai. Bus turbūt kebliau, kaip čia, mums yra garbė ir mes didžiuojamės tais vyrais. Gal tik tai tie, kad Toro ta kelionė ir grįš jisai, tai vėl jisai, kaip sakant, per vandenyną turi perskristi. Laurynas, tai čia, kaip sakant, vis tiek vietoje Europoje. Nu, tai neturėsim tų du, tikiuosi, kad neateis jokių blogų naujienų po šitų rungtynių ir to ryta daktaras neskambins, nesakys, kad ten kažkokios tai traumos, tai porą dienų
atsipūsti, nes gana buvo intensyvų ir, ir kimbami darbą. Kimbami darbą. Krepšinis paprastas dalykas iš tikro. Stebuklai vyksta, bet ta prasme, stebuklų negali būti ištisai, nu ta prasme. Kartelį gali iššaut, antrą gal kartą, bet nu iš tikro. Tikrai dėkingas vyrams, labai dėkingas už pirmo rato, sakykim, tą kovą, kiek mes atidavėm ir kiek galėjom, tikrai aš manau, kad puikiai mušėmėms, lupėmėms, ar kaip čia be pasakysi, kad ir šiandien. Kiek jeigu turėjom iš tos rotacijos, iš tų aštuonių, mes tiek padarėm. Na, iš tikrųjų labai skaudu. Jau atrodo, tos rungtynės su Mažeikiais du žmonės su Čiurnom iškrenta. Ir Čižas, ir šitas, ir Tauras. Ir ko svarbiausia, ko mums trūko šiandien labiausiai. Nes, nu, Utena turi fiziškumą. Turi ir LJ Torpą, ir turi tą patį Gryną. O mums tenka ginti Gryną ten antram numeriu, kaip pavyzdys, Šakui. Nu, tai nu, čia tokia anomalija, mes žaidėm tokias nesąmonės, darėm, bandėm visas ten gynybas įvairius dalykus darėm. Negali sakyti, kad paleidom, bet nu, tikrai buvo sunku. Kaip mes galbūt galėjom laikytis rungtynėse, ką mes ir anksčiau darėm, tai tik tai puolimu. Bet šiandien jau neužteko kvapo, jo ypatingai, nu, matėsi Mindaugas iš pokrepšių, nežinau, kiek jis ten prametė. Įprastai jis tokių nepramet, 10-3 laisvos ten labai gaila, bet jis pats supranta, geras vyras, bet, nu, ką dabar darysi. Tai va, tai nes mūsų vidutiniai 43%, nu, tragiškai, labai tragiškai. Tai tokie čia aišku, ne prie ko ten galbūt Mindaugas, bet, nu, tiesiog, o Mindaugą keis nėra kuo. Ir Dovio galbūt ne pačios ten geriausios irgi tos rungtynės tai pakliuvo, tai tikrai nu, sudėtinga situacija buvo kažkur tai išvykojai su Juventus bandyti antrą kartą galbūt nustebinti. Tai va, jo lapyje buvo visi, rotacija, sakau, stiprus kūnai, pas mus maža sudėtis, tokia labai gaila. Ir dar blogiausia, kad dar Lukas gavo į petį ant galo, tai dar blogesnė situacija, tai nežinau. Aišku, ieškom, žiūrim, nutikiuosi po tos pertraukos, jau turėsim kažką iš didesnių, nes čia verkiant reikia, nu ir kažkaip gal susigraibysim tuos gynėjus visus, nu, daugiau mažiau, kad turėtumėm bent jau 9, nu, aišku, labai norisi man 10 žmonių, tai. Tokia trumpa, netrumpa rezumė. Utenos komandą pakeitė vyriausiai trenerį, pastebėjot kažkur galbūt pokyčių, lyginant su tom peržiūrom, kas buvo iki tol ir šiuose rungtynėse? Tai aišku, nu, tai tam yra tam tikri pokyčiai. Visada naujam treneriui atėjus, visada tos 2-3 rungtynės emociškai yra aukštesnėme tone. Nežinau, šiam pasakyti, aš taip labai negaliu pasakyti, kad jie ten mus ten užspaudė kažkur, arba ten labai, nu, vieną kamuliuką praranom kvailai iš tikro. Bet kad tenai kažkur kažkas įvyko, bet taip, tai, kaip sakau, su atėjimu naujo trenerio, Kęstutis Kemzūra yra na, patyręs. Tikrai labai smagu, kad tokie treneriai yra Lietuvos krepšinio lygoje. Ne kažkur ten užsienyje blaškosi, tai džiaugiuosi dėl to, kad Kęstas atsirado krepšinio padangiai. Tačiau, sakau, čia daugiau ne apie juos, o apie mus buvo rungtynės ir jo lab žaidžia mėnesį 8, tai įsivaizduokit, kaip po 2 rungtynės, tai mes tik tai bandydavom recoverint, kaip sakant, atsigavinėti, o ne kažką užsportuoti, užsitreniruoti, ko labai reikia irgi to. Tai, sakau, pagarba vyrams, kad buvo susiklausę, dirbo, kad nenuleidinėjom rankų, manau, kad su visom komandom, ten tiek nuo ryto, kai pradėjom ten tą savo 8 varyti, tai iki dabar, tai manau, kad tas mums pertrauka nu, ypatingai labai labai svarbi, sakyčiau. Vasaros metu prieš sezoną apie LJ Torpą ten straipsnis buvo pasisakymas, kad žinot, kaip jį reikės sustabdyti, kai jis bus kitoj komandai, bet sunkiai kažkaip sekas ir taurėje ten sumetė 27, šiandien irgi vienas tų kertinių. Jo, nu tai LJ'us, kaip sakant, yra LJ'us, jisai geras vaikis, bet sakau, nu tai kaip tu stabdyt gali, kai tu ten turi, nu ne tas pozicijas turi, negali išstatyti ten, tarkim, kokį Taurą išstatyti arba Čižą išstatyti, kur tokie pitbuliai išeitų ir ten, žinot, nu ir kas tu į gerklę pirmiausia, ar ten sustabdytų ar ne, aš nežinau, kaip ten būtų, bet tai būtų, nu, fiziškumas, tą, ką rodo, nu, sakykime, Eurolyga ar dar kažkur, mes šiandien jo neturėjom, tiesiog per pozicijas buvom, nu, per maži. Galbant apie tą poilsį, bus rinktinių pertrauką, girdėjau, į Palangą vyksit.
Tai būtinai, nes, nu, sakau, čia toks jausmas dabar, kad sužaidėm pirmą ratą, o atrodo kaip po dviejų ratų. Nu, iš tikro, nu, ta prasme, tiem žaidėjom, kurie žiūriuosi, kad neiškrito nei Saulius, nei Džeris, tie, kurie žaidžia virš 30 minučių. Ir tai tik tai, bet nu, vis tiek, kur buvo iškrito, tai tas neramina. Bet aišku, tos traumos tokios nelabai sėkmingos. Aš čiurnos užšoka ant kojų, tai čia kažkaip kaltint kažką tiesiog, va, nu, toks periodas, kurį turi iškentėti, nes traumos irgi kai yra dalis krepšinio ir turim kentėti, manau, kentėjom ganėtinai stipriai ir tikiuosi, kad mes susirinksim tuos kareivius, kurie tikrai kovoja už Šiaulių garbę.